Žiga Dimecas, taip pat Donatas Tarolis, Valinsko. Priverstinis taiklus, tritaškis. Eimantas Bendžius, tai vėl jisai krašte ir stogas. Kai reikėjo šokdinti varžovą, neįvertino situacijos. Bendžius gana ir tai buvo Vaitas. Sėdaus, kad tritaškį atsakyti nepavyko, čia užmestas kamuolys ir koks dėjimas. Tiesiog fantastika, kokiu būdu. Klaipėdos Neptūnas pradeda trečiąjį rungtynių kėlinį. Gailius puikiai pamatė komandos draugą. Savo penketę Masiulis. Buvo pasiruošęs atakuoti. Didžius Masiulis tiek daug pykčio sudėjo į šį epizodą. Dar kartą pagrasinta mesti tritaškį ir Tarabach iš viršaus. Po susikeitimo Žalgirio gynyboje aukštaudį lieka prieš greitesnį Girdžiūną. Čia Arno Butkevičiaus dėjimas, kuris pakelė iš savo vietų dalį žiūrovų ir patį Vilniaus merą. Didžiai Sylė. Perdavimas Martynui Echodui ir kokia ataka. Martinas Gebenas buvo pasislinkęs kiek arčiau. Fantastiškai taiklumą. Perimtas kamuolys. Koks netaiklus Sinovico perdavimas, trise prieš vieną. Ir Aaronas Vaitas buvo gražaus. Leo Westermano perdavimo, nežiūrint į adresatą, deda iš viršaus. Didžiausias Juventus pranašumas siekia 8. Gebenas, greita ataka ir dėjimas per Martino Echodo galvą. Dar sykį epizodo pakartojimas, pabandė greitai išpulti varžovų. Priminimas apie įspūdingiausią klubo pasiekimą 2017 metais. Vytis Masiulis, dėjimas su pražanga. Kur Masiulis ir kur Žiga Dimetas tik buvo atbėgęs iki baudos aikštelės, o Gytis išrauna kamuolį iš viršaus. Žygiai reikės sėsti ant suolo, aš galvoju, po minutės pertraukėlės, Nenandas Čianakas jos prašo. Na, bet Mindaugas Kupšas nėra greitesnis už Slovėną. Kauno Žalgirio arenoje. Ir galbūt po rungtynių jį galėjo susitikti su savo herojumi Jasikevičiumi. Koks Butkevičiaus perdavimas. Įspūdingas epizodas. Kosminis perdavimas, žiūrėk. Dar opa. Wow. Iš tikrųjų, vienas iš gražiausių apskritai sezono rezultatų. Šaunuoliai, kad pažiūrėjot visą video, sekite BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.